metu, kada daromas įrašas, tai yra ankstyvas rytas. Penktadienį ankstyvas rytas, mes su vienu žmogumu sutarėme susitikti 7 valandą ir apsitarti savo darbinius reikalus. Tai jisai dabar kavos ir kur jis tolėtė. Tai aš laukiu savo bičiulio, kurį noriu jums pristatyti. Kas sekat mane, jūs matėt mane kartu su juo jau ne vieną kartą. Tą žmogų pažįstu, pavadinsim tai kažkuo Rūsio laikų. Rūsio laikų, tai reiškia, kad aš jį mačiau praktiškai Rūsyje pirmą kartą, kuomet jisai ten buvo aktorius vieno studentiško spektaklio. Nuo tada mūsų pažintis susimezgė ir neperėjo į didesnę draugystę ir bendradarbiavimą. Ir į tam tikrą verslo partnerystę, tai pristatau jums nuostabų žmogų, savo verslo partnerį Infinito veikloje, tai Mindaugą Grajauską. Jis yra tas žmogus, kuris šiandien atsakys tuos 4 svarbius klausimus, kuriems jau yra pasiruošęs. Taigi čia, Hellspace'e, tik tai ne ant kėdės, kur aš dabar sėdžiu, bet ten, kur yra patogiau. Tai Mindaugas Grajauskas, Blitz interviu. Pasitikit. Kas? Nu, imk ir skaityk ir atsakymai. Aš tai turiu kasdienio bėgimo ritualą. Jisai man padeda tokį apskritai ir tą dėmesį išlaikytą, nu, kas yra svarbiausia, ir nu, tokį fizinį įsikrovimą turėti dienoj. Kodėl sakau, kas svarbiausia, nes man labai gražiai suskambėjo žodis, kurį pats savo atradau, kad svarbiausia tai yra gyvybingumas šiaip vat, visame kame. Ne įgūdžiai, ne kažkas, bet gyvybingumas. Ir tai yra mityba, fizinė sveikata ir fizinis aktyvumas, apskritai toksai vat, ryšys su kitais žmonėm, kad jisai būtų. Tai vat, to gyvybingumo palaikymas, tai vat, man tas kasdienis bėgimas. Aš jau dabar nesu tiksliai dabar skaičiavęs, bet apie 380-90 dienų bėgu, jau metai daugiau, praleidęs esu gal bendroj sumoj ten 20 dienų nebus ir 11 iš jų buvo, kai kelią susidaužiau žiemą, bėgdamas, kritau ten, nusiritau, stipriai tvojau ir buvo laikas, kai nebėgau 11 dienų dėl to. Ir aš pajutau, kad man, žino, kažkokia depresija atsirado, nu kažkas to, nenoriu keltis, nenoriu daryti, nėra jokio tokio draivo vidinio ir aš tada taip iš karto nesuvedžiau, gal, nu tiesiog laikas toks matyti sukrito, žinai, aplinkybės ir po kurio laiko tik tai gal, ta būsena mano tokia, žinai, jinai sutapo su tuo, nu, mano nebėgimu, tai aš fiziškai nebuvau aktyvus, žinai, kiekvieną dieną, tai taip supratau, kad čia yra dalykas, kuris man prasidėjo kaip eksperimentas praeitą vasarą ir dabar jau rutina, be kurios šiaip man skauda, kai nebėgu, žinai, nesvarbu, kad ir 1 kilometras, bet tokia rutina, žinai. Šitą praleisiu. Velnis, čia šiaip tai reikėtų gerai pagalvoti apie klaidą, kuri buvo didžiausia gyvenimo pamoka. Neturiu, žinok, tokios, vat, kad klaidos, kuri, žinai, sakyčiau, kad jo, fana, kiek man kainavo ir kiek čia kaip, turbūt, ne, arba bent jau neidentifikuoju savo, kad tai yra, žinai, kažkokie klaidų, tai aš tam pilną esu pridaręs, bet vat, didžiausia, tai neturiu atsakymą, aš gal taip išveršiu. Tokie drąsūs gyvenimo sprendimai dažniausiai vat, būna nu, gyvenimo pamoka. Vat. Aš jau gal taip ir gyvenimo kokius gal 4 esu turėjęs, kur man visi sako, tu gal durna? Ir aš taip, gal, ką aš žinau, žinau. Ir vis tiek, nu, atrodo, nesuprantami dalykai. Tai čia nuo jau, nu, ne visai nuo jaunų dienų, bet, vat, pavyzdžiui, nuo universiteto. Vat, po, nežinau, inžinierinių mokslų staiga nuspręs, kad noriu filosofiją magistrantūrą studijuoti. Ir man visi klausinėjo, tai ką tu veiksi, ką žinau, ką veik, man norisi įdomus, tu durnas, tu išvaistysi čia, žinai. Ir dabar suprantu, kad, žinai, man ta filosofija yra praktiškiausias mokslas, kokį tik aš žinau. Tai vat, tie drąsus gyvenimo sprendimai, žinai, mes kažką, kas yra saugu ir pažinta ir pradėjo daryti visiškai, ko nei žinai, nei moki galbūt. Ir vat, tada, kai žiūri po to iš jau perspektyvos, tai supranti, kad nu, ten buvo didžiausi atradimai ir tokie, žinai, pasiekimai. Tai gal dar ateis eigoj. Daug tokių momentų turbūt turiu savo sąraše, bet vienas iš tokių svajonių sąraše esančių dalykų, nežinau, kada aš tai gyvenį, kažkada buvo tai parašyti knygą, žinai, tai yra jau, padariau. Ir dabar tas procesas sukasi, jau, nežinau, apie 3 galvoju, žinai, o dar vienas momentas yra, aš nuo mokyklos universitete irgi aktorystę užsiminėjau, neprofesionaliai, taip, bet man patiko ir
Ir tas procesas ir tie atradimai visi, kai tu kuri vaidmenį, bet iš tikrųjų tai iš savęs ten kapsta ir ieškai, žinai, visokiausių dalykų, tai turiu norą parašyti pjesę ir po to ją pastatyti, žinai, surežisuoti. Gal net ir suvaidinti ją, pats, žinai, tai toksai vat yra ir gal ir net turiu, aš kažkada man atrodo susapnavau, žinai, tokį, kaip tas viskas vyksta, tai aš vat įsivaizduoju, kad ten toksai, kai žinai, būna filmuose, taip pat vyksta veiksmas ir tik po to supranti, kad tas veiksmas vyko hipotetiškai ten kažkur tais ir tada ten kažką atrandi. Tai vat, turiu mintį vat, ir netgi pavadinimą žinau, nežinau, ar jis toks liktų ar ne, bet ieškantis žmogus arba abejojantis žmogus. Nu, vat, apie tą tokį, žinai, vidinio augimo kančią ir be kurios neįmanomas apskritai tas vidinis augimas. Nu, man, žinok, iš karto toptelėjo tas toks atsakymas, aš kai įsiveliu į vat, mokymų dieną, nesvarbu, ar tai visa diena, ar tai yra ten kažkokia sesija, pusdienė, ar ten kelių valandų, bet aš tada nustoju kažkaip, pamirštu, kad egzistuoja kiti pasauliai. Pavyzdžiui, būna kartais, žinai, intensyvesnis laikas ir aš žinau, kad ai, tai čia per pertraukėlės reikėtų paskambinti, čia tą padaryti, čia pažiūrėti kažką, tai ten kažkur suderinti. Aš pamirštu, nu, apskritai net iš eterio išeina tos pertraukos, man būna toks, žinai, laikas tiesiog pats su kitais pabūt, tai vat, turbūt vat, tas toksai dalinimosi momentas yra tada, kada aš jau apie kitką nebegalvoju, žinai, tai jis gali būti visą dieną, o gali būti ten, nežinau, porai valandą. Nu va, man, žinok, patiko šitas, aš dar grįšiu prie tos klaidos. Nu, nežinau, prisiminsiu dabar paskutinį turbūt laikotarpį, nesakyčiau didžiausia pamoka, bet tokia įdomi buvo, kai ėmiausi to, kas man buvo net tiek labai mėla daryti, žinai, iš profesinės veiklos. Ir žinai, blogiausia yra tai, kad, nu, išeina padaryti šiaip, nu, galiausiai padarai. Bet kaip po to pažiūri tą procesą, ar norėtum dar kartą tokį patį turėti, ar panašų, turi atsakymą, kad ne, žinai. Ir vat, nu, mes su pačiu esam kalbėję apie tos momentus ir vat, turbūt, vat, jo, čia buvo, kad ne, daryti tik tai, kas nu, vat, šiaip tau pačiam, žinai, teikia mum. Tai čia atrodo, ir daugelis žmonių, vat, aš kaip pasakydavau, vat, aš panašiai mintė, tai sakydavau, nu, žinai, prabanga yra šiaip vat, profesiškai daryti tik tai, kas tau patinka. Nu, iš dalies, tai taip, žinai, nes ten atneša tau projektus ant stalo, vat, ir, nu, vat, yra vat, skaičiai, yra apimtis. Kažkokia tais ir tu sakai, žinai, ne, o kodėl nedarysi, ne todėl, kad nemoki, negali, neišeis padaryti, ne, nes ne tiek faino. Ir toks, tu gal įsidirbinėjai, žinai, nu, tikrai toks prabangos dalykas, bet po to kita vertus, nemelnio, čia ne prabangos dalykas, čia yra kaip tik toks, žinai, kaip čia būtinumo dalykas, kad tos kitokius veiklas tik ir gautum, nes nu, toleruosi, tai ir neš to ant stalo, tai, nu, neš ant stalo, tai pats pasidėsi, žinai. Tai vat aš turėjau čia tą pamoką gegužės, birželio mėnesį, žinai, kur savo tikrai pasakiau, kad nenorėčiau daugiau tokių dalykų daryti, netgi jeigu ir ten labai kažkas prašytų, žinai, ne. Na, o dabar aš užimam daugų vietą, tikiuosi, kad jums atsakymai patiko ir aš kažkaip pritikėjausi, kad jisai sugrįž prie bent vieno klausimo ir papildys jį dar savo naujom įžvalgom. Aš daug ką išmokstu iš Mindaugo ir tikiuosi, kad tos pamokos yra abipusės. Tai toks buvo šis Blitz interviu. Tikiuosi, kad patiko kaip ir ankstesni, jeigu nematėt, pasižiūrėsit. Ir lygiai taip pat patinka kaip ir tie, kurie dar bus. O jų bus ateitie, tad užsiprenumeruokit kanalą ir užsidėkit skambaliuką, kad žinotumėt, kada pasirodo naujas Blitz interviu su įdomiu žmogum, kurio nuomonė labai įdomi. Tai tiek, iki kito karto. Thank you.